Dabar kviečiame pasisakyti Lietuvių tautinio jaunimo sąjungos Kauno skyriaus pirmininką Tomą Skorupskį. Sveiki šių dienų laisvės gynėjai. Čia ypač kreipiuosi į tos žmonės, kurie šalo rinko parašus mūsų tautos referendumui dėl žemės. Sausio 13-ąją susirinkome neatsitiktinai, kadangi padėtis mūsų tėvynėje yra išties panaši į tuos laikus. Prieš daugiau nei 20 metų mes nuvertėme mums jėga primestą režimą. Šiandien man labai gaila, tačiau mes turime labai panašų mums svetimo režimą, kuris lyg šiol ignoruoja tautos valią ir teisę į referendumą. Bene skaudžiausiai išdavystė yra tų, kurie vadina save patriotais ir kadaise greta tautos pasisakė už nepriklausomybę nuo Sovietų Sąjungos. Šios dienos jų lyderiai kartoja tuometinį patarnavimą komunistų rytams, tiesiog šią akimirką jie patarnauja taip pat vakarams. Yra tokia daina lietuvių liaudės, kad žemė į Lietuvos ąžuolai žaliuos. Tai jeigu žemė bus ne Lietuvos, o Kinijos, Rusijos, Amerikos, Vokietijos, Anglų, tai čia joks lietuviškas ąžuolas nesužaliuos. Geriausiu atveju drebulė, kurie klausys, ką sako kiti ąžuolai. Mes siekime, žinoma, stipraus lietuviško ąžuolo ir stiprios mūsų valstybės. Tačiau, kaip ir lemtinga sausio 13-osios naktį, taip ir dabar, mes nesitrauksime. Mes jau nuvertėme aną sistemą, jeigu reikės, jeigu šita sistema eis prieš lietuvių tautos valią, mes rasim būdų ją pakeisti. Mes neturime šią akimirką jau ką prarasti, mes neturim kur atgal žengti, kaip ir neturėjo tą dieną susirinkę žmonės prie parlamento, prie televizijos bokšto. O laimėti, jeigu nesitrauksime, mes galim labai daug. Vienu ar kitu būdu mes pasieksime pergalę, aš esu tuo tikras. Ir dar šiandien jūs turite, čia kreipiuosi į Seimo narius ypač, tai dar šiandien jūs turite šansą būti šalia savo piliečių, o ne priešingoje barikadų pusėje. Mes eisime iki galo ir jūs neturite šansų mums sutrukdyti. Jūs galite bandyti paveikti mūsų lyderius, sukiršinti tarpusavyje iniciatyvinės grupės ar organizacijas, tačiau į vieną vietą lyderius tos kiti, o net ir susiskaldę dėl asmeniškumo organizacijos vis tiek eis kartu bendrame šitame žygyje už mūsų žemę. Kodėl taip yra? Todėl, kad mūsų jungia ne kokie pinigai, ne politinė karjera, mūsų jungia šis tas daugiau, ką jūs patys jautėte prieš 20 metų, mūsų jungia idėja, mūsų jungia Lietuvos valstybės idėja, stiprios lietuvių tautos valstybės idėja. Aš kviečiu Seimo narius, kurie galbūt šitą žiūrės per YouTube'ą, pagaliau išdrįsti stoti į tą pusę, kurioje jūs buvote prieš 20 metų, tai yra stoti į tautos pusę, į tų 320 tūkstančių žmonių, kurie ir yra Lietuva. Jūs nebegalite ignoruoti to, kad dalyko, kuris pasikartoja, tai yra toks pats stebuklas, kaip buvo Baltijos kelias, tai yra šių dienų referendumas. Stokite į mūsų pusę už stiprų lietuvišką ąžuolą. Dėkui. Bravo.